savanorystė yra pirmiausiai paslauga man, kad aš savo noru gaunu džiaugsmą. Džiaugsmą darydama gerą kitiems. Ašgi viską turiu, nors neturiu šviesos, bet aš turiu daug talentų. Ir kodėl nepasidalinti talentų su kitais? Manau, kad savanoriauti žmogus turintis ribotas galimybės, net nenorėčiau jo vadinti neįgaliu, tai yra žmogus su ribotomis galimybėmis, jisai gali savanoriauti. Tiesiog reikia kiekvienam žmogui atrasti, kuo jisai gabus, kokioj srity jam yra tinkamiausia, nes vėlgi vieni gali vieną, kiti gali kitą, treti gali, kad yra būdų ir kai ką padaro išties puikiai. Ir šiandien Ruslano pasisakymė apie savanorystę buvo pačiai nuostaba tokia, kad pirmą kartą pati suvokiau ir supratau, galbūt įsisąmoninau apie tai, kad tai yra suderinama ir tai labai gerai, kuomet neįgalusis ne tik laukia, kad jam padėtų, bet jis pats įsigalina save ir stengiasi pats kitam padėti. Tai yra šauniausia. Mes keičiam požiūrį. Žmonės su negalia gali savanoriauti kultūros įstaigose, muziejuose, prižiūrėti, padėti lankytojams susigaudyti. Bibliotekose gali savanoriauti, kaip štai šitoje bibliotekoje, kur mes esame. Ir bibliotekoje, ir vaikų darželiuose. Netgi siūlyčiau vaikų darželiuose, kad nuo mažumės jaunuoliai įsitrauktų su negalia. Jaunuoliai, asmenys su negalia galėtų įsitraukti ir padėti ir mokinti tik tą jaunąją kartą, kad yra šalia mūsų ir kitokių žmonių. Daugelį srityje jis galėtų savanoriauti viešosios įstaigoje, jis galėtų bibliotekose, jis galėtų maisto maitinimuose įstaigose padėti padavėjų darbe. Aš tikrai esu savanoriavusi ne viename centre, ir su neįgaliais vaikais ir jaunuoliais. Taip pat esu savanoriavusi gerovės centre Pastogė, vaikų gerovės centre. Ir esu ir spektaklius stačiusi, ir tiesiog buvusi. Žinot, savanorystė yra toks dalykas. Galima tiesiog būti tuo, kuo esi. Ir būdama kuo esi, dalinti kitiems džiaugsmą, kai nėra nieko geriau. Nesvarbu, matai, nematai, girdi, negirdi. Tavęs reikia tiek daug ir visur, kad tu tikrai gali atrasti tai, ką tu nori daryti, tai, ką tu gali daryti ir padėti pirmiausiai savo savanoriaudama, o paskui padėti kitiems. Jis gali realizuoti save, surasti draugų, praplėsti savo akiratį. Vienareikšmiškai savo didesnį akiratį, bendravimą su aplinka ir tuo pačiu jis įtakoja mūsų aplinkos požiūrį į save. Manau, kad savanoriaudamas žmogus įgyja pilietiškumo jausmą, jis tampa labiau atviras ir savanoriaudamas, žinoma, jis jaučiasi naudingas visuomeniai, jis gali atrasti kažkokius tai naujus dalykus, kurių jis galbūt niekada nebūtų atradęs, gali išmokti naujų dalykų, gali būti tiesiog pilnavertis visuomenės dalis. Jie išmoksta būti tarp žmonių ir jaustis reikalingi. Negalia yra galia būti kitaip. Šiek tiek kitaip negu visi. Bet tai nėra nei blogiau, nei geriau. Tai yra tiesiog kitaip.